Sveiki, 15 min žiūrovai. Vėl atėjo metas laidai muzikos salė ekrane, kurioje, aišku, mes nemažai išnekučiuojamės apie muziką. Vėl turėsim įprastas tris dalis. Pasišnekučiuosim su pagrindiniu laidos svečiu, sužinosim, kokios lietuviškos muzikos jisai klausosi. Ir trečioji dalis, jau kaip irgi graži tradicija tampa, mes šnekėsime su muzikos ekspertu. Ir šį kartą bus Mantas Pelekauskas, su juo pasišnekėsim apie 90-uosius ir tam tikrus muzikinius įvykius tuo metu įvykusius Lietuvoje. O dabar man labai malonu, kad šalia manęs šiandien sėdi Lukas Šidlauskas, kuris turbūt visiems geriau pažįstamas šventinio Bankucheno vardu. Labas. Sveikas. Labas, Lukai. Sveikas, sveiki. Tai malonu, kad sutikai, radai laiko, atvykai. Sakai, kad nereikėjo ilgai ieškoti šito laiko, kažkaip nesunkiai. Ne, tai viskas gerai yra šitą vietą. Su laiku viskas yra tvarkoj. Tai aš iš tiesų su tavim gal norėčiau visų pirma pasišnekėti ir išsiaiškinti man tokį kylantį klausimą. Ar tu labiau esi muzikantas, ar vis dėlto humoristas ir komikas? Kalbu labiau apie šventinį Bankucheną. Taip. Nes šiaip iš tiesų labai, žinai, yra daug muzikos, yra daug humoro. Taip. Tai yra savotiška samplaika. Ar tu nepriskiri kažkuriam savęs žanrui? Aš manau, tai yra toksai mišinys. Mišiniais, bet iki galo aš manau, nesu, manau, nei muzikantas, nei komikas. Turiu minį, aš nei ten, jeigu apie ypač užklasinę kažkokią veiklą, taip, aš kažkaip tai nei ten labai tai bendruomeniai muzikantų ten save priskirčiau viduje, nei kažkokiam ten komiko ar kažko. Tai aš darau tiesiog savo laisvalaikį ir linksminuosiu. Bet ar nėra taip, kad jau šitas laisvalaikis, žvelgiant į tavo populiarumą, tampa jau neblogu ir pajamų šaltinių, ir savotiškų darbų, ar tai tu nelaikai labai griežtai, žinai, tas ribas ir čia griežtai? Ne, nelaikau. Man patinka, kad tai man pastaruoju metu ypač apčiopiamesnė kažkokia finansinė nauda neša, bet ta finansinė nauda dažniausiai yra tik iš, nu, gyvų pasirodymų prasme, nes iš kitur monetizuoti biškį sudėtingoka, tai faktas, kad mane labai džiugina ir mane šitas monetizavimas mane asmeniškai labai motyvuoja. Tai aš norėčiau samatą, kad tik tais į viršų eitų šitoj vietoj. Gerai, ar vis dėlto, ar nebuvo kilus kada mintis, žinai, stand-upinti, nes vėlgi tau pakankamai irgi artimas turėtų būti dalykas. Tu domiesi pačiu stand-upu, ne? Tai su stand-upu yra taip. Nes tavo pasirodymas nėragi stand-upas, tai yra kažkas. Tai va, aš irgi to nevaidinu, stand-upas yra toks labai klasikinis žanras, kur ateina asmuo, kaip čia, performeris, kaip lietuviškai yra performeris žodis. Artistas. Nu, artistas, jo, ir jisai turi mikrofoną ir jisai pasakoja kažką, tai, bet dažniausiai tai būna kažkokie, nu, paruošti juokai. Tai aš esu tą daręs, gal anksčiau esu bandęs tą tokį tradicinį stand-upą, kad va dabar aš pasiėmau mikrofoną, atsistoju ir va čia dabar, nu, tai ar pastebėjot tą ir tą daryt, bet aš kažkaip, man tas gal pirmas dalykas, nežinau, ar labai gerai sekasi, ir kitas dalykas, man biškį nuobodu pasidarė ir man norisi įnešti kažkokios tai dinamikos ir kad tai nebūtų vien tik toksai vat mikrofonas ir aš dabar čia pasakosiu juokelius. Ir norisi kažkaip, kad ar tai vat ta muzika, kai atsiranda, ypač gyvose pasirodymas, jinai įneša kažkokios dinamikos ir gal mažiau nuobodu yra ir atsiranda gyvumo tokio, nes tas kalbėjimas kaip toks, kad tu čia pasakai ir ten juokingo kažką, tai jisai šiaip labai smagus yra, bet kaip va tą gyvumą pasiekti, jeigu tai yra iš anksto parašti juokai, man dažno atveju neteigia tokio labai didelio pasitenkinimo, galbūt ten žiūrėti ypač tos iš anksto kažkaip tai paraštus. Nors vėlgi, aišku, čia reikia, nu, žiūrėti konkrečiai ten su komikus ir taip toliau, ar kas ten, vieni aišku įdomesni, kiti ne, tai va. Okay. Tai tavo pasirinkimas yra su muzika geriau eiti į tą komediją, ar ne? Ir tai tada, nu, jo, tu pilnai užpildai erdvę ir jautiesi komfortabiliai. Kažkaip jo, atrodo, man tas labiau gal sekasi ir kažkaip mažiau pastangų reikia kažkaip natūraliau. Tai, va. Tai gerai, ta muzika yra su tavim kartu jau kuris laikas gyvenime. Aš norėčiau ir pakalbėti apie, žinai, senesnius laikus, taip, apie Šidlo atsiradimą.
Tai čia buvo pirmas albumas, net kiek jau gerai atsimenu, 2007-ais, ar ne, pasirodė. Taip. Tai tu dar Klaipėdoje pradėjai tą šidlą ir iš viso, ar, kaip tu žiūrėjai tą projektą, kaip šidlas, kuo jis skiriasi nuo Šventinio Bankucheno, netgi pavyzdžiui? Nu, tai šidlas buvo, čia nuo mano pavardės kilęs tas pseudonimas iš tų laikų, kai, žinai, aš pradėjau nuo repo, tai buvo man 15 metų, ir rašiau repo gabalą, ten tas šidlas buvo, bet negalėjai tu rašyti šidlas normaliai su varnele, ne, tu rašai SH, žinai. Taip, taip, taip. Nes jeigu būtų koks nors, nežinau, munis būtų, ne, tai tu rašai ne U ilgoji, o dvi O, nes taip, taip visi rašydavo. Tai, vat, tai ten tas šidlas buvo su SH ir... Bet tai gerai, tu turėjai kažkokią aistrą regijui ar... Ne, aš tiesiog klausiau lietuviško repo tuo metu 15-metis paauglys ir aš klausydavau ir aš... Man pikta buvo, aš sakau, aš tai galima geriau, man buvo toks labai... Kaip čia pasakyti, ambicija kažkokia, tai ir aš sugalvojau nueiti į rašų studiją rašyti. Dar mano brolis ten muzikavo, aš mačiau pavyzdį, jis aišku, ten ne repą darė, jis kitokią muziką, bet gal tas dar sužaidė. Nu ir va, ir rašiau tą repą, ten vieną, antrą gabalą, ten susipažinau su kažkokiais žmonėm, tada jau man ten, nežinau, vėlyvoji paauglystė, susidomėjau regijų, nu tai va, čia regis, tai reikia ir man dabar padaryti, padariau tų regijų porą albumų. Ir tada tas vėl mutavo toliau ir po to aš pats tiesiog pradėjau, jeigu regio etapas buvo su Eugenijum Konstantinovu iš Uzi, jisai tada vėl tenai, jis jau išvykęs buvo, tuo metu čia dar Vilniuje buvom, išvažiavo užsienį, nu ir aš tada pats labiau pradėjau daryti ir taip natūraliai įėjau į sekantį etapą, kur buvo tas Šventinis Bankuchenas, bet jis irgi dar, ten irgi daug buvo visokių ieškojimų ir ten visokių gabalų, kuriuos aš esu užhaidinęs ir taip toliau. Aišku, tai realiai pagrindinis skirtumas tarp šidlo ir Šventinio Bankucheno, kad tai Bankuchenas tapo labiau tavo soliniu, kaip ir projektu. Taip, soliniu ir jau su Bankuchenu aš dariau tą, traukiau viską link humoro. Tai, kad tai bet nėra rimta. Irgi buvo humoro, negalsit, buvo, bet tai aš vis tiek tai dariau, tai buvo vis tiek toks rimtų veidų viskas buvo daroma, tas regis. Ten buvo, aišku, kažkokių ten žuomas gal kažkokių, bet nu vis tiek tai buvo čia vat rimta muzika, kur tu eini, jeigu tu eini, nežinau, į koncertą, tai eini paklausyti muzikos, nors, nu žodžiu, tai va. Okay. Bet tai gerai, šitas tavo perėjimas į Šventinį Bankucheną jau vyko Vilniuje. Taip, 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 jau aš Vilniuje, čia viskas Vilniuje, nes Klaipėdai jau ten tik tai sukė pirmieji, gal 4 gabalai buvo Klaipėdai, po to jau čia Vilniuje, taip. Supratau. Nepaslaptis, kad tu dirbi ir kūrybinėje srityje, kūrybinėje agentūroje, ar ne? Taip. Man įdomu, ar trukdo, ar padeda šitas tavo, vadinkim, dieninis darbas Šventinio Bankucheno veikloje. Žinai, ar čia yra toks kažkoks nerealizuotų idėjų išpildymas? Nemanau, kad tai nerealizuotų, nes nu, aš kai žiūriu, nu, tai aš jau tą pradėjau, muzikuot pradėjau, kaip jau sakiau, nuo 15 taip. Metų. Tai nu, aš manau, kad man tas poreikis yra iš kažkur ir nežinau, ar tai susiję su nerealizavimu. Man taip netrodo. Ar dabar padeda, ar kenkia, tai manau, kad tikrai, nors nėra taip, kad kenktų. Tu viskas, ką tu bedarytum, ar tu dirbtum vienoje vietoje, ar kitoj, nu, negalima sakyti, kad kenkia tai. Ne, bet jeigu tu, žinai, po darbo dienos grįžti ir tau tiesiog nu, tuščia gali būti, ne? Nebūna taip, aš nežinau, ne, aš nedirbu kūrybiniai. Ne, man kaip tik labiau gal sudėtinga ta prasme, kad tu negali 100% atsidėti tai kūrybai, bet kita vertus, aš iki galo savo dar nesu atsakęs į klausimą, ar aš norėčiau taip daryti, nes su tuo ateina irgi kažkokios tai pasekmes ir nežinau, nu, ypač mažose šalyse ar kažkur, jeigu tu taip. Nori gyventi iš savo tik tokios kūrybos, tai man atrodo, tada tai taps vis tiek darbu, nes tu turėsi daryti tam tikrus kompromisus su savim. Ir tos, aišku, tu gali nedaryti kompromisų, bet vat, tą myslę įminti, kaip nedaryti kompromisų, yra biškai sudėtinga dar. Tai čia aš būtent kalbant bandau, apie mažą šalį. Nu, nebūtinai šalies dydis, galbūt ir tai, ką konkrečiai, pavyzdžiui, aš darau, klausimą su tuo, kaip tai, ar tu gali paversti tai vien tik tai to pragyvenimo šaltinių iš to. Tai, nežinau, kiti kažkaip, kiti sugeba, ten yra daug šiaip, kurie žmonės iš muzikos gyvena ir įvairiausios, ir jiems tai nebūtina būti kažkokiu tai labai tenai, nežinau, dideliais vardais, bet...
Žodžiu, tai aš tą myslę vis dar kaip čia va, toks yra procese jinai. Bandai išspręsti, bandai tą keturgyslį išspręsti, ar ne? Gerai, tu kažkaip anksčiau labiau tokių užsiminėdavai, gal man tik taip atrodo, gal tu paneiksi, to radio teatru vadinamu, audio teatru, ar ne? Taip. Dabar vis daugiau muzikos vėl grįžta pas tave. Čia mano teisingai pastebėtas dalykas, ar ne? Nu, nebūtinai teisingai. Nebūtinai, ne, tada aš klystu. Turiu minį, nu, aš... Nes tavo buvo trys albumai, jie pagrindė, nu, buvo ir muzikos, bet pagrindė buvo labai daug audio teatro. Matai, nu, ten buvo tie albumai, tu kalbėjai apie internetinius albumus, apie Bandcampą, taip, kur aš taip praktiškai nebedidu ir nebesusisteminu viską į kažkokį tai... bendra vieneta. Kompiliacija ar albumą. Taip, taip, taip. Dabar labiau aš ten dedu į YouTube'ą ir tada gali tai patrodyti gal, kad ten yra okay toks... O tai tu turi mintį, kada nors dar sudėti viską į vieną krūvą, ar jau taip praeitas etapas ir čia... Ai, nežinau, praeitas... gal reikia, bet aš nematau prasmės gal labai, nu, su, ką, nežinau, gal. Bet anksčiau su tais albumais būdavo, sakau, kad vat, anksčiau atrodo albumas, vat, albumas. Aha. Tai jisai dabar kažkaip atrodo praradę reikšmę truputėlį tie dalykai, nes atrodo viskas tu įdedi, tas pavienės dainas, kažkas paklauso, aišku, tu gali gal nedėti internetą ir tada viešinti, nedėti po vieną dainą internetą, taip, o atiduoti tik albumą ir va čia dar, nežinau, pirkit, dar kažką monetizuot kažkaip tai, bet aš, žodžiu, nematau dabar kažkaip tos būtinybės tiems albumom kaip po tokiem. Tai va. Šventinis Bankuchenas iš tiesų visada buvo tavo toks solinis projektas ir turbūt gal net ne visi supranta, kad tu viską praktiškai atlieki jame vienas, ar ne? Paskutiniu metu tik atsiranda, vat, klavišininkas atsirado tavo kūryboje, ar ne kažkaip? Ar ne? Kaip yra su to Šventiniu Bankuchenu? Nu, tas pseudonimas yra pseudonimas tos veiklos po tą vėliavą, bet jeigu, tarkim, yra kažkokia tai daina, kur aš norėčiau ją kilstelti kažkokia tai mano įsivaizduojama lygmenį kokybinį, arba aš to pats negaliu padaryti ir matau, kad kitas žmogus duotų daug geresnio dalykėlio tam, tai tada aš pasikviečiu kažkokį tai ar muzikantą, ar, pavyzdžiui, viena daina paprašiau, kad toks yra Vytautas Petrošius, man padėjo supradiusinti, nes reikėjo tokią IDM, ne, taris, IDM, ar kaip taris. Taip. Aš gal, tu kalbė apie Vyturį, ne? Taip, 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 nes aš pats tenai, čia jau prasideda garso inžinierija, aš ten, kaip čia, melodiškai viską sudėlioju, bet tą soundą ir viską, tai aš, nu, neturiu, nemoku šitų dalykų daryti, nes ten yra, žodžiu, tai va. Bet taip pat jis vadinami tie spektakliai, tai visiškai gitavo, skirtingai stempais ir raukščiais savo balsą. Taip, ten žangliruoja. Ir pats, ar tai pavaidinu, kur reikia, ar mano firminis buvo tas užpičinimas. Taip. Dabar gal aš tengiuos tą užpičinimą biškim mažiau, nes norisi gal labiau išvaidinti ten tos dalykus, tai va. Bet ar niekad nebuvo idėja kažką gal pasikviesti, tada daugiau, lengviau bus atlikti? Tai kviečiau čia, kur buvo YouTube battle'ai, kur buvo, tai ten buvo kviestinė MC, kur battle'inas buvo, online battle'as. Taip, taip, taip. Nu, tai va, tai... Bet kažkokia, jeigu klausimas yra apie kažkokį nuolatinį, vat, kūrybinį tandemą, tai dar tokio žmogaus jo nėra, labiau aš toks esu lauke vienas karys, tai va. Vienu metu ir tokie jau, vėlgi, kalbant apie Vyturius, jau ir klipas buvo proper, žinai, nufilmuotas. Buvo, buvo. Ar nebuvo noro tai tęsti per brangu, kodėl, žinai, grįžai prie... Ai, žinau, man tie klipai, aš turiu problemą su klipais, man, aš kažkaip tai, man pačiam nelabai gal patinka būti tuose klipuose, nes aš pastebiu, kai praeina laiko, aš nebegaliu žiūrėti, man pradeda nebepatikti, aš pats jau nebepatinku ir, pavyzdžiui, tas klipas, kur tu dabar sakai, man jis... Jau irgi praėjus laiką kažkaip, kažkaip nori skreipyti galvą ir aš nelabai pats save noriu afišuoti prieš kamerą, kad kažkur liktų tas dalykas. Nu, dabar aš irgi afišuoju, bet čia yra kas kita, čia yra pokalbis, čia nereikia tam kažko tenai vaidinti prieš tas kameras ir gerai, šokti. Bet tai tada žiūrėk, o ar nebūtų logiška, žinai, labai nesunku pasirodymuose pasislėpti po kokiu nors kostiumų Bankucheno ar panašiai, bet šitą, tu pasirodymus eini visiškai kaip Lukas Šidlauskas. Ne, tai viskas, aš turiu minę su klipais irgi kažkaip neturiu poreikio, nes pirmas dar gal ir būtų smagu padaryti, bet visą laiką čia reikia
organizuoti, čia reikia skambinti čia režisieriams, čia ta komanda, čia dabar apšvietimą, čia dabar tų lempų susistatom, čia dabar, čia vat viską, čia dabar galvojam. Man toks atrodo, vardant ko tas įvyks, vardant ant tų, nežinau, 50 tūkstančių peržiūrų, 10 tūkstančių, 100 tūkstančių peržiūrų. Nu ir ką, tai geriau tiesiog įdedi, pasiemi šitą paveiksliuką su Photoshop padarai, įdedi tą gabalą, nu ir viskas. Ir viskas viso gero. Mažiau pastangų ir tada geriau va, padarai laivą kokį nors. Bet tai gerai. Šiaip atrodo, grįžtamo ryšio vat, su valdaita. Aišku, nu smagu turėti tą klipą, aš nesakau. Bet grįžtant prie mano dar paminėto savotiško klausimo, o tai niekad nebuvo idėjos šovusios, kad gal pasislėpti scenoje po kažkokią kaukę personažą, nes tikrai labai dėkinga neįti, žinai, taip. Ar čia yra tavo apgalvotas toks dalykas? Aš va taisiu būtent taip atrodydamas, taip kaip ir gyvenime. Nesislėpsiu po kostiumai. Apie ką tu kalbi dabar? Apie šventį, apie gyvą pasirodymą. Ne, aš po tik, o kam po tą kaukę slėptis? Aš nežinau, gal tai tiktų personažui pačiam šventinio Bankucheno? Nėra to personažo. Neegzistuoja. Ne, nu yra kažkokie skirtingi dalykai, bet mano formatui nelabai ten, aš kažkaip nelabai įsivaizduoju. Tai gerai, čia tu man ir atsakai į klausimą, tai tu man puikiai atsakai į klausimą, kad niekad neįsivaizdavai ir nekilo ta mintis. Gerai, aš nežinau, gal aš jau linkęs padaryti pirmą pertrauką, nes turėjau dar vieną kažkokį klausimą, bet visiškai užmiršau. Tai gal aš jį prisiminsiu ir paklausiu antrojo. Galim pertraukėlę padaryti, nukatinsim ir tada... Ne, tai viskas gerai, padarom pertrauką, nes man dar yra labai įdomu šventinio Bankucheno pasirinkimas lietuviškoj muzikoje, mes antrojo daly būtinai pasižiūrėsim, kokių kūrinių, aš nežinau, ar klausosi, kas su tais kūriniais daro šventinis Bankuchenas, tai pasižiūrėsim į lietuviškų kūrinių sąrašą. Dabar žiūrovams norėčiau ištransliuoti šventinio Bankucheno kūrinį, kurio nežinau, kokia kalba reikėtų jį sakyti, bet aš sakysiu lietuviškai. Paryžius, taksi, restoranas. Taip. Nes ten prancūziškai, bet aš jau prancūziškai nelabai moku, kad ir kaip mano vardas prancūziškai skamba, bet aš prancūziškai nemoku. Pasižiūrim šį kūrinį, pasiklausom jo, grįšim į studiją ir atsiminiau klausimą. Aišku, aš norėjau dar pakalbėti apie lietuvišką tą repą istoriją. Tai, gerai, gerai. Tai būtinai pasikalbėsim gerai. Apie jį. Dabar kūrinys, grįšim toj po pertraukos. Paris, taxi, restaurant, Citroën, Renault, ambulance. Adieu, bouillon. Adieu, cognac. Kerbenat, Jean-Paul, Sartre, Marcel, Ibn Paris, Renaissance, les affaires, Gérard Depardieu, Audrey, Toto, Victor Uspaski, Marionnaise, International aux Champs-Élysées. Pardon, monsieur, Tour de France. Tour de France. Sneakers, ça va. Comme si, comme ça. Comme si, comme ça. Excuse-moi, mademoiselle. Excusez-moi, mademoiselle. Pénètre, je pénètre ration. Pénétration. Pénétration. Tration, pénétration, pénétration. Sarkozy, fricadelle. Éjaculation, champignon, Zinedine Zidane, Marcelloni. Grįžtam į mūsų labai gražią garso įrašų studiją, į laidą muzikos salę ekrane, kurioje šiandien vieši
Šventinio Bankucheno pseudonimu geriau pažįstamas Lukas Šidlauskas. Malonu, kad atvykai dar kartą. Dėkosiu. Čia atvykot pas mane. Ir mes dabar pasiklausysim, kokių lietuviškų kūrinių klausosi. Nežinau, čia ar Lukas Šidlauskas, ar Šventinis Bankuchenas. Kaip yra šitoje situacijoje? Nesvarbu, gali sakyti Lukas. Tai šiuos kūrinius tu klausai ar ne? Kaip tu atrinkai va šitą sąrašą kūrinių, kurį man atsintė? Atrinkau, nes buvo gautas prašymas. Taip, tai aš... bet ar sunku buvo, žinai, ar galvoji, nors aš žinau, kad tau buvo sunku, tu sakai iškart, kad ne. Ne tai, kad sunku, man gal yra, aš turiu, prasme, jo, mes aptarsim, viskas tvarkoja, aš atrinkdamas, nu, čia faktas, kad tu čia, prasme, šitas dainas yra mano momentinis blicas, ką vat aš, kas man rūpi, ką pasakyti. Tai vat, tas sąrašą taip žiūrėjau. Aš praktiškai tų dainų nei vienos nėra, kad aš užsidėčiau ir klausyčiau čia atsisėdęs. Bet aš kiekvieną prieš siūlant dar pasiklausiau ir sakau, gerai, turi būti sąraše. Nes aš šiaip gal, nu, turiu vienį, nelabai tos muzikos klausausi daug apskritai, nes... Tu apskritai nesiklausai muzikos, ar ne? Jo, ne, labai seku lietuvišką popsceną, visą labai seku, viską ten žiūriu, prasuku gabalus. Kodėl tavo įdomu? Man įdomu, man tai kvėpimas, man yra, man labai patinka, šiaip seku visas nesąmonės, galiu, sakau, aš jau kažkur susakęs, aš galiu ir tas prastas laidas žiūrėti ir aš tiesiog žiūriu viską ir deduosi galvą, nes man tai duoda, man patinka ta, matyti viską ir sekti dalykus. Taip. Man tai įkvėpimo duoda. Bet kad atsisėšiu, ar ten nežinau, nėra taip, kad aš klausausi. Man muzikos klausimas yra, aš tai noriu daryti atsisėsti ir va klausyti, užsidėti ausinės, man nieko neturi būti, va tada aš klausausi. O jeigu aš klausau muziką fone, kad ten aš česnaką pjaustu, ar ten svagūną, man taip, čia yra neklausimas. Čia neklausimas. Aš labai sutinku su tavim. Geriausias yra, aš vat, vakare kokia prieš miegą ausinės atsigulu, jau kažką vat, nuveikiu. Gerai, ką tuo metu klausai? Kokį Chet Bakerį, pavyzdžiui. Sidedu su ausinėm, su geru garsu YouTube ir Chet Bakeriukas. Nu, žinai, su geru garsu YouTube'ai čia jau paprieštaraut galėčiau. Ne, eik, tu, aš tai kaip tik, YouTube'ai yra labai, pavyzdžiui, gyvų koncertų, neįtikėtinos kokybės garso. Bet tai tu esi džiazmenas tada, reiškia. Nu, aš gyvą muziką mėgstu ir ne tai, kad džiazmenas. Bet gyvą muziką, tai žinai, gali būti ir klasikinis orkestras, bet tu labiau vat... Klasikinės irgi be paklausau ir irgi pagal nuotaiką paklausau. Turiu tokį dabar netgi už Patreoninau vieną klasikinės muzikos ir šiaip tokį YouTuberį, kuris yra labai geras gitaristas, Lukas Brar vadinasi. Ir ten deda, nu, superinį turinį. Bet aš sakau, YouTube'ai yra tiek visko daug ir aukštos klasės, kad tenai, aš ten einu ir, vat aš, mano muzikos klausimas yra YouTube'ai. Aš net Spotify'us neturiu. Mokamo, aš Spotify'ai, jeigu reikia, nemokamai. Okay. Tai tu klausai muzikos YouTube'ai. Gerai. Taip. Čia kaip audio gurmanai turbūt net užpyktų kažkaip, bet aš suprantu, labai patogu klausytis. Einam prie tavo sąrašo. Gerai. Darbo džiaugsmai, pirmas kūrinys, kurį tu atsinečiai. Taip, tai čia, aha. Stavaris, žmonės kūrybingi, ar ne? Taip, norėjau apie Palubenką dainą įdėti, bet ten buvo nesenzūrinių žodžių, tai dainoja irgi labai gera apie Palubenką. Aš Stavarį įdėjau dėl to, kad man Stavaris yra, aš vėl nelabai daug klausau. Į verslo rizikos rezervo porą, ne tai, kad porą galvų, sekiau tą kūrybą, čia kažkoks vienas iš jo to projektų yra darbo džiaugsmai. Taip. Stavaris man toksai, kaip čia pavadintis, toksai anti-mainstreamas yra. Ir tai yra, aš irgi esu daug anti-mainstreamiškumo, turiu savį ir man jisai ir toks atrodo, nežinau, kaip punkų. Nu, tai yra pankiškas, sakyčiau. Taip. Pankiškas reikalas ir šita konkrečiai daina labai gerai tokį ironijos turi užtaistą apie visą tą Vilnių, apie kūrybinės industrijas, apie tas visus ten, kur aš pats irgi esu ir netgi gal dirbu tam tikrą prasme. Bet irgi nevengi ironiškai pažiūrėti tai, ar ne? Jo, tai va, tai aš įdėjau kaip tokią atsvarą mainstreamui ir dėl to. Dabar puikiai proga man su tavim pasikalbėti apie tai, ką buvau užmiršęs praeitoj daly. Apie tą būtent, tu irgi sakai, savotiškai esi pankas, žinai, savo humoru. Taip. Bet tai dabar pašnekėkime apie tą repą, žinai, lietuviškos istorijos repą. Tas sprogimas, ar buvo, žinai, kaip suvaldėjai tą situaciją, ar to buvo kažkaip užgriuvę kažkokią atsakomybę, žinai, psichologinis krūvis, žinai, nes vis tiek, dabar
ar aš vėl galėsiu tai pavaryti, ar buvo tokių dalykų, ar tu vis kažkaip atsiribuoji nuo to, kaip sprendėjai tą situaciją, staiga užgriuvus tokiam populiarumui, nes tas kūrinys taigi jau žiaurus, buvo žiaurus. Aš galėčiau jausti tą spaudimą, jeigu aš pats labai čia užsispaušiu. Tai tu nesispaudėtis? Aš nusprendžiau nesispausti, man buvo minčių galbūt kažkaip bandyti pakartoti tą, nežinau, antrą dalį, kažkaip dar kažką. Bet kažkaip natūraliai man tas negimė. Kol kas aš nepamačiau tunelį šviesos tunelio gale ir nedariau nieko. Tai gal kažkada reikės, bet dabar aš nematau reikalo ir ta daina nėra, ją daug kas žino iš tos dainos apie mane, bet jinai nėra labai gera imtis apibūdinti to, ką aš darau. Ką tu darai? O dėl to panko, tai aš ne tas pankas, kad čia man pankas pasakiau apie Stavarį dėl to, kad kaip atsvara mainstreamui, kaip antitezė mainstreamui. Ir va tos antitezės mainstreamui, aš manau, aš to turiu. Taip, čia jūsų toks sąlyčio taškas, ar ne su Stavariu. Taip. Dar vienas tavo pasirinkimas, irgi manęs toks, sakyčiau, nenustebinęs pasirinkimas, tas jis Povilaitis, aš daktaras. Taip. Nu, kodėl? Čia gal iš tos pusės, kad mes labai irgi įpratę, ir aš pats ypač anksčiau ten įpratę kažkokius tai šlagerių ir pop ikonas, ypač senesnės kartos, į jos žiūrėti, kaip į ten kažkokius tai atgyvenas ir ten turėti stereotipo apie jos, kad ten, nežinau, vat, Povilaitis, va čia švieski man vėl, nu tas visas užstalės dainos, kur atrodo jau čia jau norisi raukytis nuo to ir labai nudrošta. Bet jeigu tu pasigilini tiek į kokį nors Nerijos laikotarpį, arba vat ir šią dainą, aš net nežinau, kelintais šiame metais yra padaryta, bet nu tai yra labai... 80 kažkėlintais. Jo, yra labai gera daina su labai, labai geras emocinis užtaisas, labai nebuki, geri žodžiai, melodija ir atlieka Stasys Povilaitis, kur įprastai mes žinom iš kažkokių tai kitų dalykų. Tai čia šiaip yra net iškarpa iš vienos laidos, tokio savotiško filmo, valandinio, kuris vadinasi ne vien tik retro, ten su jo kūryba susiję. Labai rekomenduoju pasižiūrėti, žinok, šitą, visas tas valandinis meno kūrinys vertas dėmesio, kur yra, iš ko yra šita daina, tai tikrai rekomenduoju žiūrovams ir tau verta peržiūrėti. Jis toks surrealus, keista, kad tais laikais tai vyko, žinai, pas mūsų nacionaliniam transliuotojui tokie dalykai. Nesu tikras, ar šitą mes sutarsim, bet išgirsk, žinok, man atrodo, buvo pas tave klaida, kai siuntėjai, čia yra studija. Taip. Ir darbas skrendam iš tikrųjų. Taip. Aš studiją, vėl čia aš tiesiog bėdžiau, aš nuėjau pakartoti LT, labai beje geras šitas ir aš ten... Jo, čia šita versija. Čia šita versija, nes... Čia iš tikrųjų yra ten įsivėlus klaida pakartoti ir ne tas pavadinimas yra. Aha. Iš tikrųjų visas albumas yra skrendam šitas studijos ir va čia yra albumo titulinis kūrinys. Ai, čia titulinis, aš net išrinkau, net nežinodamas. Iš kart titulinį kūrinį, taip. Tai aš studiją dabar pasakysiu taip, kodėl aš įdėjau studiją. Vėl taip. Popsas, man, aš sakau, aš popsą myliu, man patinka popsas ir šlageriai, aš sakau vėl, čia, aš tiesiog man labai, aš galiu klausyti viską ir man tai duoda įkvėpimą. Studiją įdėjau dėl to, kad manau, kad ypač dabar studija yra geriausia Klaipėdos grupė. Aš pats esu klaipėdietis. Tai va, man... įdomu, kaip klaipėdiečiai, žinai, ar tu, kai augi Klaipėdoje, yra kažkokia studijos, žinai, aura aplinkui, ar ne? Aš... Ne, kas yra? Nes man atrodo, kad aš žiūrint, man, žinai, aš esu iš Garliavos, pavyzdžiui, ir man žiūrint iš tos perspektyvos, Klaipėdai visada atrodė, nu viskas muzikoje vyksta aplink studiją. Stepas ten džiazuoja, ir tai jisai ten jo, tai jis tą daro, matai, jis ten jo, ir ten ir dėstytojas yra, kiek žinau, ir tebėra gal, aš nežinau šitų dalykų, bet... aš įdėjau dėl to, kad man, aš kadangi kaip Klaipėdui augęs ir vis dar Klaipėda man rūpi dabar ir aš stebiu tą situaciją ir aš žiūriu, kad toj Klaipėdui nėra, nu nėra kažkokia tai užtaiso ir ką mes gaunam iš Klaipėdos, mainstreamo prasme yra labai prasti popieriai. Aš galėjau, aišku, ir įdėti ten Picasso ir ten Mango ir visą tą bendžių fabriką, bet ten man yra prastas skonis, o studija, turint omeny jų labai ilgą laiką, tai man yra liuks ir man labai patinka ir ypač dar tos senesni albumai, tos aranžuotės, nu jos toks yra popselės ir taip. Aš kažkada per jūrą šventę mačiau, ėjau pro šalį ir netyčia studiją grojo
Tai studijoje aš praklausiau visą koncertą, man studija blemba geriau negu ten kokio nors, kai aš va čia žiūrėjau kažkada nesenai, kažkur aš ten alternatyvios muzikos, man jau geriau toksai popsas, bet ne kažkokia tai alternatyva, kur tenai mes alternatyvų roką grojam, bet realiai yra baisu klausytis, nes yra labai daug manieros ir kažkokių tai auskarų, kažkokių įvaizdžių, kažkokių nesąmonių, anglų kalbos, kur patys nesupranta, apie ką dainuoja, tai man čia dabar labai daug piktinas, bet aš va studiją dar, aš jį dar įdėjau. Tu žinai, kontrastą gražų padarai, kokią studiją yra iš tikrųjų nuostabi, aš visiškai pritariu. Ir būtent šitas kūrinys, krendam tau jo, yra labai geras dialas, aš tikriausiai nebeklausysiu gyvenimą gal, bet nes aš tik dabar čia įdėjau šitai laidai, bet grįžęs namo gal dar paklausysiu. Gal. Bet žinau, geras gal, tikrai. Jis, va, žinai kas, jis yra toks Bruno Mars, tik anksčiau. Toks yra Bruno Mars vaibelis. Taip. Labai pritariu. Man studija irgi didelė meilė, aš ją jaučiu ir pritariu. Taip, kas čia tave? Furito noriu pagroti. Furito, dabar čia apie, yra. Apie tokią muziką pašnekėkime. Taip. Čia... Tai tu kaip senas reperis, tavo ir dabartinis repas ir tepas nėra svetimybė, ar ne? Man nėra svetimybė, aš esu senas reperis, aš esu labai senas reperis. Nu, ne šita... gal ne taip nepabėžka. Taip, aš pakankamai jaunas reperis esu. Bet reperis, širdy vis tiek reperis. Širdy reperis, jo. Širdy reperis ir idėjau dėl to, kad... Čia reikėtų gal su OG žiūrėti kartu, nu, bet čia apie tą patį, čia aš du įdėjau, nes man šitas galas labai vienas iš tų, kur aš šiuolaikinis labai catchy yra man ir labai jis man ant tokios ribos, kur... Va. Toks labai, toks, jis yra labai catchy, labai paprastas. Šiek tiek nesakyčiau tupas gal, bet tame tupume ir šitam visam aš labai suprantu tą swagą tą ir dėl ko jisai patinka ypač jaunesniai gal auditorijai ir aš tai žiūriu su kažkokia distancija, aš nelabai įsivaizduoju, kad aš ten labai čia braučiaus ir ten šokčiau kažką, bet paklausyti tokiai tarpiniai būsinai tarp maširdžiai patinka ir truputį nesąmonę, man labai va, toks yra dirinukas. Bet tu supranti, kad turbūt dabartinė jaunoji karta tai žiūri rimtai? Ne, tai aš suprantu būtent, kad jie labai rimtai žiūri, bet aš šitą muziką tiek vat, Furito, tiek OG version, ar tiek kažkokius dar jaunesnius repo kūrinius, aš profilaktiškai nuėjau jų paklausyti ir aš taip juntu pulsą savotiškai, kuom gyvena šiuolaikinė karta. Ir aš bandau nepasenti kartu. Nu, bet tu man tokia funkcija. Keletą kūrinių puikių išleidai tokio temą. Jo, bet aš tą darau, mano intencija yra vėl daryti tai su didelė distancija. Ir aš nedarau to rimtai, aš darau su juokdamasis ir kažką. O čia manau, aišku, pas jos šiaip manau humoras irgi dalyvauja kažkiek ir yra ten visokių frazuočių juokingų, kaip tenai, nežinau, tas pats baudų baudas, tumyklas toks, jis jau tapęs tokiais folklioriais ir turi kažkokie tai nerimtumo tame. Ir jie irgi nemanau, kad jie labai rimtai tą muziką daro, nes jie yra kitos kartos ir vat, dėl šitos priežasties yra du net repo gabalai, nes tokia kaip vat, nauja repo karta ir labai daug tokio repo yra šiuo metu. Tai va, aš jį vis seku ir paklausau. Blemba, labai daug kalbų, nežinau, čia gal reikės tai... iškarpinėti, ne? Nu, kodėl? Paklausiu klausimą, ar aš po 5 minutės tą patį galvoju. Fantastika. Važiuojam toliau, dabar staiga šuolis, poliarizuoti stiklai traukinys. Vėl, ai, nu tai gerai, poliarizuoti stiklai traukinys. Čia... Jo, čia gerai, dabar iškisi, čia mano irgi. Nepanašu, kad ilgai praleidę laiko atrinkdamas gabalą. Šita daina man buvo, čia yra Eurovizijos atrankinė daina. Kada čia? Porą metų galbūt. Kirūpcai laimėjo, ar ne? Ar dar prieš tai? Ne, gal dar prieš tai. Tai kai Veklenko laimėjo. Taip, man atrodo. Tai manau, kad už vietoj Veklenko šita daina turėjo važiuoti, nes Veklenko... Dėl to, kad Veklenko kas atsitiko, Veklenko yra standartas, kažkoks švedas parašė dainą, pasikvietė švedą kažkokį eilinį kartą, nu ką tie švedai, čia yra Šarūnas, čia yra Šarūnas, yra rokelis, labai geras tekstas. Man patinka dar ir dėl to, kad aš Šarūno Mačiulio tekstus laikau vienus labiausiai nedurnų ir protingų, ir nebanalių tekstų. Aš jau sumaišiau linksnį, sakė, nepradžiūrėjau, koks interėlai. Žodžiu, Šarūnas man yra labai geras teksto autorius.
iš tos pop scenos. Ir... Ar tu atsimeni, koks čia buvo skandalas aplink šitą kūrinį? Atsimenu ir man tai tik tais padidina šitą galvą vertę. Dar geresnis galvas. Aš net nežinau, aš po to jau galvoju, jeigu tai jis padarė specialiai, tai tada nustabu. Čia yra nuostabu. Bet aš manau, kad čia biškiai gal tiesiog taip kortą pakrypo. Taip. Ir dar turint omeny visą Šarūno ten tą, nežinau, asmeninę istoriją, kaip jisai su jo tenai visokiais kalniukais, tai kas dabar vyksta ir kad jis dalyvauja, aš manau, dėl to reikia pasveikinti jį ir aš vat, norėjau vėl įdėti paralizuotus stiklus kaip atsvarą kažkam, kas galbūt būtų čia tikėta labiau. Supratau, taip ir pasveikinai jį sugrįžus ir aktyviai muzikuoja. Nu, jis jau senai sugrįžus šiaip. Taip. Dar vienas kūrinys, tai yra Marius Aleksa. Ai, Marius Aleksa. Taip, aha. Mon. Čia duoklė labiau vat, visiems kūrybingiam, talentingiam, kūrybingiam, kaip Stavaris dainavo, žmonėm, kurių mes turim nemažai. Ir Marius Aleksa vienas iš tokių yra. Ir aš, vat, man buvo gal, kaip čia, labai toksai sprogimas galvoj, kai aš turiu tokią mėgiamą grupę Snarky Puppy. Ir ten irgi žiūrėjau YouTube live'us visokius jų. Ir visi nuostabūs muzikantai, ten aišku, tos sudėtis keičiasi. Ir buvo prie klavišininkų, klavišistas vienas iš. Galvoju, reikia atskirai kiekvieną muzikantą subrausinti, įvedu Bill Lawrence, jeigu teisingai tariu, jo vardas pavardė, suradau, paklausiau dainų irgi nuostabos ir tada Aleksos Instagram'e žiūriu, kad jisai su to Bill Lawrence turos dabar. Ir man buvo, wow, tipo, čia yra prie, nu, prie pat kažkur aš klausiau ir va dabar lietuvis čia va, žmogus. Ir man taip labai padarė įspūdį, tai va, tai aš norėjau įdėti jį kaip duoklę visiems profam, kurie tikrai olimpiečiai su instrumentu groja ir aš pat, pavyzdžiui, dabar irgi groju gitara ir aš tam tikrą prasme gailiuosi, kad aš to nedariau, kai man buvo nuo 3 metų kiekvieną dieną po 19 valandų. Dabar aš galėčiau birbinti su gitara visai kitaip, negu birbinu dabar. Bet kaip birbinu, nieks nežino, nes aš dabar nebirbinu. Taip. Bet nieko, nu, vien jau tai, kad daug kas giria tavo ir humoristinę muzikos produkciją kaip labai aukšto lygio, tai irgi yra įdirbis ir meistrystė, sakyčiau, tikrai įdirbis ir meistrystė. Paskutinis kūrinys, kurį traukėm į sąrašą, ir tai bus Monika Liu, kuri beje gyrė ir tamstos džiazinį kūrinį. Vienas kitą dabar jau tikrai pagyrėte, praėjo tam tikras laidų kiekis ir va štai grįžtamasis. Tai vat aš irgi, tas sąrašas daug dėjau tokių kaip čia atsvara popsui, dar kažkas, tai vat įdėjau dainą, kaip norėjau iš šiuolaikinio lietuviško popso įdėti, kas yra mano įsivaizdavimu smagus, geras, kokybiškas popsas. Nu ir įdėjau vat Monikos. Kodėl būtent troškimas, nes čia iš tos melodijos galėjo būti ir kitas kūrinys, kodėl troškimas? Galėjo, nes aš prisipažinsiu, aš neįdėmiai viso ir nepraklausiau to albumo. Aš ten, kas vėl pasiekimo YouTube'į klausiau, tai vat šita kažkaip poranka buvo. Tai man tai yra labai kokybiškas popsas, populiarioji muzika, jeigu taip galim, nežinau, gal čia aš dabar kažką, tai gal taip nėra, gal pati nelaiko, kad čia popsas, nes čia yra tam tikras žanras, gal irgi kažkoks toksai... Nu, jinai neslėpė to, kad tas asociacija į lietuvišką estradą, tą vadinkim senesnė estradą, tai yra labai ryški ir jinai tą specialiai darė. Bet čia man tas net senesnės estradas, gal ten tie vat, vaikinai trumpai šortais, tai labiau estrada, bet čia man tai toksai labai jau tokia kinematografija, prasideda jau toksai... labai vaizdinga kažkaip prancūzus, kažkokia tai ta retro lenkia. Tai va, tai aš sakau, čia yra duoklė kokybiškam popsui, kurio mes turim daug, ir vat Monika yra vėliavinėšė šito, yra gal ir kitų, bet aš vat būtent ją norėjau dėti, nes gal... Va, gal kas gal nors neatrado šito kūrinio ir jo, gal ir reikia ją, manau, gal nusipelno, tai va. Labai gerai. Tai manau, kad tiek aš dar, tiesą sakant, prieš darant dar vieną pertrauką, norėsiu ištransliuoti tavo neištransliuotą OG version kupiūros, kaip vaizdo klipą aš išleisiu ir tada perėsiu. Gerai, galim dėti. Dėl to mes taip ir... Man reikia pasakyti, ką nors ar... Jeigu nori, dar paminėk, papasakok. Ne, nu, tai čia vėl repas, labai geras swagas ten yra ir labai geras ten yra Kauno maroziukai ten visi. Kupiūros, nu gal net ne maroziukai, aš nežinau, bet gal ir yra ten. Maroziuko, gal ir nėra, nežinau, bet yra kupiūras, bemsai ir labai geras baseline'as yra ir labai man patinka ir
dabar yra visa kova, ne, tarp FSG ir OG. Taip. Tai klausau be abejo ir FSG viską, bet mano įsitikinimu, tai nepyksta FSG fanai, bet OG man yra muzikaliau. Ir jo tembras, man jo tembras geresnis negu Remio. Ir jis taip labiau... O tu klausai visą albumą paskutinį? Aš viską klausau, viską 3, 6, 5 tam, ten, jų yra tam visa mafija. Aš tam visą mafiją seku per atstumą, ten tos gabalus, ką ten deda, seku visus. Ir labai daug ten yra. Visokių dalykų, tai viskas gerai. Tiesiog norėjau pasakyti, kad man jo, muzikalesnis, čia nu, tokia mano nuomonė. Taip, man, man atrodo labai ir tai padaręs tokį balsą nustatęs ir autotunas labai gerai dera. Tai autotuna, kaip tau santykis su autotunu? Labai teigiamas, reiktų, autotunas, liuks, aš savo... Kiek tau laiko pasirodymasi naudoju autotunu? Nes jis nuostabiai skamba. Aš galiu naudoti ir naudoti, kiek tik man reikės. Bet jis kažkada tik vėliau atsirado, ar ne, pas tave? Aš kažkada nusipirkau hardvarinį autotuną, o po to nusipirkau softvarinį. Ir tas softinis, kaip per kompas ir manas eina, nu, dar ten geriau skamba, tai... Matai, gal dabar dar Lietuvoje vis dar, kažkada jis turės nusibosti, jau dabar gal po truputį nusibosta, bet atrodo, kad kol nenusibosta, aš galiu drožti ir drožti šitą dalyką. Gerai, puiku. Tai aš esu labai dėkingas, kad radai laiko čia užsipti pas mus. Puikus kūriniai, puikus pokalbis. Paliekam su OG version kupiūros. Taip, labai geras kūrinys. Ir tikiuosi, kad dar kažkada sugrįši čia pas mūsų studiją, pasišnekėsim kitus reikus. Kažko tikrai esame neprišnekėję gerų dalykų iš to. Gerai? Tai dabar trumpa pertrauka, mes grįšim po jos, kuomet pasikalbėsim su 90-ųjų ekspertu Mantu Pelekausku. Centai vaikšto pas mane kupiūro. Pas tebe centai vaikšto pas mane kupiūro. Kupiūros, kupiūros. Pas tebe centai vaikšto pas mane kupiūro. Aš čia nestumiu vapšė atvaros. Pas tebe centai vaikšto pas mane kupiūro. Pas tebe centai vaikšto pas mane kupiūro. Aš nukreikinau gatvės, nepamirštų mano vardą. Atsimink mane pamatęs, tu apakės. Aš vidu pagal bitą kaip patrakęs. Aplink mano miesto tik upės, bent teka paruošęs. Aš visiem kontrataka. Trapinu per telefoną. Trapinu per telefoną. Trapinu per telefoną. Mergytės plaukai lyg būtų kaip pas Madoną. Trapinu per telefoną. Pas tave centai maišto pas mane kupiūros. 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 Pas tave nėra supratimo bendro. Atplaukiu iš kito kranto. Prisipinęs pilną baką benzo. Benzo. Pas tave centai vaikšto pas mane kupiūros. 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 Sveiki sugrįžę po puikaus OG version kūrinio kupiūros. Čia pas mus į muzikos salę ekrane laidą. Šalia manęs šiandien muzikos eksperto kėdėje sėdi vėlgi Mantas Pelekauskas, kuris atstovauja 90-uosius ir yra 90-ųjų ekspertas. Man labai malonu, kad sugrįžai. Labas. Labas. Paspausime. Kaip čia, ar nepažeidžiam kokių nors poįstatyminių aktų? Nežinau. Kol kas, man atrodo, dar nepažeidžiam. Kai jau pažeidinėsim, tada mus įspės. Gerai, tai pasišnekėkim vėlgi apie tuos... Apie pažeidimus. Apie pažeidimus, tiesą sakant, taip. Apie pažeidimus. Aišku, paliesim 90-uosius ir kasgi tokio... Mes kažkaip susitarėm, pasišnekėsim apie kokių
tokių nešvarių dalykėlių vykdavo muzikoje, gal kalbant ir apie autorinės teisės, ir apie kopijavimą ir panašiai, ar ne, buvo tokių, tai nu, vėlgi reikia nepamiršti, kad mes buvom ką tik išsprūdę iš po tokio raudonos didelio skverno ir tapom nepriklausomi ir viskas pasidarė tarsi atvira ir laisva. Tai kažkaip natūralu, kad tai vyko. Ar tu gali patvirtinti ar ne, kad vyko kažkokie kopijavimai, nusižiūrėjimai? Vyko. Kaip tai vyko iš tikrųjų? Taip. Aš patvirtinu šitą faktą. Tai kas ten darėsi? Patvirtinu. Ar Lietuvos atlikėjai kopijuodavo, ar tai plagijuodavo? Kas tai per procesai vyko? Tai kopijuodavo. Visko būdavo. Būdavo. Ten tokie laikai, kur... Bet tai nebuvo coveriai, ar ne? Niekas ne... Va čia, man atrodo, ir prasideda ta įdomioji diskusijos dalis. Vat, kurioje vietoje yra coveris, o kur jau nebe coveris. Ne? Jeigu paimtume ten Antie Zombie, tai yra iš principo coveris, nes jie kažkur galiausiai yra nurodę tikrai autorystę dainos. Tikrą autorystę. Tai va, tai čia, man atrodo, yra sąžininga, kada atlikėjas nurodo, kad čia yra coveris, tai tada yra coveris. Bet visko pasitaikydavo, būdavo, kad kažkaip ir nenurodydavo. Arba muzikoje yra toks muzikos kūrimo metodas kaip samplavimas, kada tu tiesiog išsikerpi dalį dainos ir ar tam tikrą, nežinau, ten kelių sekundžių atkarpą, ar šiek tiek ilgesnę, ar tik tai vieną garsą. Tai man atrodo, kad tas laikotarpis pasižymėjo tokiu labai nesgrabiu samplavimu, kada būdavo atsikerpama stipriai per daug. Kur jau net nepavadinsi gal samplavimu, ar ne? Tai va, tada labai ant ribos pats terminas pakibdavo. Nes jeigu kalbėt apie vagystas, tai man atrodo, žinok, tikrieji vagys tai buvo dar sovietmečio. Kada kokia ten autorystė, menas priklauso liaudžiai ir jie ten gražiai išsiversdavo. Arba parašydavo labai panašų tekstą, muziką paimdavo viens prie vieno ir tada, žinai, koks nors Stasio Povilaičio švieski man vėl yra, nu, nekas kita, kaip labai graži vagystė. Bet aš su tavim nesutiksiu, kiek aš domiuosi, žinok, ten irgi yra kaip coveris ir autorystė nurodyta teisingai. Bet jie nurodavo nesąmonės. Galbūt, aš tiek nežinau. Galbūt, taip. Petersonas autoris galėtų būti nurodyta. Franklinas, kas tokie ne. Bet tai ir buvo, man to, žinok, tu gal čia truputį klys, nes buvo taigi, kad dažnai vokiečių visokie kompozitoriai, kurie... Ne, tai būdavo tokių dalykų, kada paimdavo dainą ir adaptuodavo. Gytis Paškevičius dainuoja, adaptuotas dainas, bet čia ir problema dingsta, jeigu yra nurodoma autorystė ir taip, viskas. Taip, bet dažnai nenurodoma. Dažnai nerodoma. Aš vat pakėliau dokumentus šiandieną ir kažkaip galvojau, lietuviai tai ne tai, kad gudriai samplindavo arba nuvogdavo, bet labai dabar mėgaujasi galėdami prigauti juos. Ir aš pabandžiau surasti, vat, ar yra kažkokios to laikotarpio dainos, apie kurias visi labai kalba ir džiaugiasi prigavę. Tai vat, be abejo, yra L+, ir ar tu ją matėjai, kur pasirodo, kad yra MC Hammerio Have You Seen Her? Taip. Labai panašiai skamba muzika, bet kas labai įdomu, kad ir tekstas labai panašiai skamba. XXL Reivo šalis ir Dune Can't Stop Raving. Irgi reikia paklausyti. Susistabdykit, pasiguglinkit. Arba mes įdėsim nuorodas kažkur. Bet vėlgi, pradedi ieškoti ir pradedi mąstyti kažką kaip ir tada supranti, kad tas pats Dune yra nusisemplinęs mušamųjų dalį irgi iš senesnės grupės. Tai vat, tai tu semplini kažką, kas semplino kažką. Tai vat, tai čia taip gali greit ir pasiklyti. Bet įdomiausia, kad daugiausia yra nuorodų į sel. Pavyzdžiui, daina Leisk yra gan grubiai nusemplinta, paimtas visas tas vadinamasis kvadratas ir šiaip daina buvo baisiai populiari. Taip. Ir daugiausia apie ją kalba ir All for One, I swear, galit paklausyti. Tai jeigu pradedi klausyti All for One, tu galvoji, kad groja sel. Bet aš tada pradėjau mąstyti ir pradėjau ieškoti ir tada supratau, kad nu, gal čia nėra toks baisus kriminalas, nes sel albumas neįvertinta karta yra visos dainos nusemplintos, nu, praktiškai visos. Arba visos turi kabliukus. Ir gali būt, kad tai yra semplinimas, vagystės, įkvėpimas ir panašiai. Gali būti tiesiog dalis eksperimentavimo. Nes, tarkim, kalbant apie neįvertintą kartą, 96 metai, tuo metu, kas pasaulyje baisiai populiarus Prodigy, kurie kūrė kaip viską sampluodami, tik jie tai daro labai gerai, labai profesionaliai. Ir legaliai. Dar. Ir legaliai, nes jie sugeba sulipdyti dainą, nusemplavę kokią 30 kūrinių. Taip. Pajama, nežinau, ten, ne, būgnų, kika iš vienos dainos ir jie ten tokį padaro
mišrainę truputį groja, bet labai nedaug ir tai, man atrodo, atrodo labai spūdingai ir tai gali turėti įtakos ir truputį inspiruot, kad gal ir mes pasempluokim. Mhm. Tai vat, ir panašu, kad Cell su to albumu neįvertinta karta nusprendė pažaisti su samplais. Aišku, tam albume yra ir Saulės miestas, ta legendinė daina, kur apie kurią irgi kalbėjo kaip apie vagystę, nes jinai taip. Kaip yra parašyta Andriaus Mamontovo, jis legaliai leido Cell ją atlikti, bet galiausia daina taip išpopuliarėjo, kad Egidijus pradėjo maišytis ir pasakot visiems, kad jis pats ją parašė. Bet apskritai tas laikotarpis buvo toksai, visgi, bet kaip tu pats manai, ar tai vis dėlto buvo, ar tai ieškojimai, kaip ką tik vardinai, ar vis dėlto buvo kažkiek to tingumo gal, ar žinai, kad paprašiau, padarom taip kaip vakaruosi? Aš nemanau, kad tingumo, aš manau, kad tai buvo džiaugsmo tokio. Ta prasme, tuo metu pati muzika atkeliaudavo kaip, nu vėlgi, per nelegalius leiblus, kurie leisdavo nelegaliai kasetės, kuriam va prekiavo turgavietės ir panašiai. Tai aš manau, kad jeigu kažkokiais būdais atkeliaudavo kokia nors įdomesnė muzika, kuri nebuvo čia tokia mainstreaminė, Gariūnuose neįsigyti, tai akivaizdu, kad tai padaro įtaką, ne? Ir, nežinau, Cellai ten Portishead'us samplino, nu tikrai labai gerai skamba ir labai įdomi ir ten, aš nemanau, kad ten turguj taip lengvai rasi ir tai bet, gali turėti įtakos ir noro tau pabandyti atkartoti, tada gal atkartoti neišyna, gal kažką išsikirpti ir tada vat kažkoks. Bet tu nemanai, kad tai yra susiję kažkiek ir su socialiniu tokiu dalyku, nes nu, vis dėlto, žinai, tu išsprūsti iš tvarkos, kurioje nelabai tau buvo leidžiama kurti ir staiga tau viskas atvira ir gal tau net galva neišneša, ką tu gali padaryti. Gal labiau, man atrodo, ten didesnė problema yra apie patį vagystę suvokimą, nes nu, tai čia ne vagystė. Niekas nesuvokdavo, kad tai yra. Taip, tai čia nėra vagystė, čia kaip, jeigu tu ten 50 metų priespaudoje gyveni ir, nežinau, vagystė iš darbovietės yra ne vagystė, yra kombinavimas, yra sunkios kasdienos palengvinimas ir panašiai. Taip. Tai čia šitoj vietoj ta vagystė, jinai vėlgi, nu, jeigu tu turi galimybę padaryti kažką įspūdingo nusižiūrėdamas, tu tą ir padarai, nes ta prasme, okei, okay, muzikantai gal ir turėjo galimybę, ne, sugrot kažką labai unikalus, bet visi žmonės gyveno, nu mes visi buvom tokių autorinių teisių vagys, nes nieks kitaip ir negalėjo sugalvoti, kompiuteriniai žaidimai buvo vokti, programinė įranga buvo vokta, dabar, va, nežinau, mano kartos žmonėms pasakysiu ten 5 raidės FCKGV, visi žinot, čia yra Windows XP, tas raktas piratinio. Taip, taip. Bet kompakto, reikia dar nepamiršti, kad neturėjom ir tikrai techninių galimybių ir taip. Finansinių galimybių įsigyti tą techniką, tai tiesa. Vienintelis kelias yra sampluoti, tai tada tu gali bent jau kažkiek panašiai vakarietiškai skambėti. Nors samplavimas tuo metu buvo jau gan madingas ir visur, tai čia turbūt gal mes, gal ten nelabai mokėjo taip gerai sampluoti. Plus, kas dar atsitinka, tarp muzikantų išpopuliarėjo tie vadinami samplų rinkiniai, samplų kompaktai, kuriuose buvo samplų bankai ir nu vis tiek ribotas kiekis atkeliaudavo ir prasisukdavo tie samplų kompaktai pro visus ir tie patys XM yra sampluodavo, yra ten kažkur tarp muzikantų sklando kažkoks vokiškas samplų kompaktas, samplų bankas, pagal kurį tenai, iš kurio samplų sėmė ten beveik visos lietuviškos grupės. Ir kartais būna nemalonių situacijų, ne, jeigu paimi ten, nežinau, sindikato muziką, kuri saugo, jie panaudoja samplą irgi iš samplų banko, kur paskui Fort Minor padarė su to pačiu samplu ir nei tie nieko nekeitė. Tiesiog paėmė gražiai tą samplą. Ir dažniausiai jau truputį pasistengiau, kad kažką jau tu ten pakeiti, kad jis jau nebūtų tokia akivaizdi vagystė. Tai aš manau, kad čia galima traktuoti, turbūt buvo tokių, kas naglai vogė, galvodami, kad ai, čia bus geriau, arba paėma, nežinau, muzikinę tą partiją, pakeičia dvi natas ir jau čia tikrai bus kitaip. Bet taigi ir yra kitaip, jeigu tu pakeiti dvi natas, jau yra kitaip. Bet iš mes principu, gal tiesiog taip nurašykim, kad tai buvo labiau vis dėlto ieškojimų metas ir savotiškai ieškojimai buvo. Ne tokios ir baisios šitos vagystės. Ne tokios ir baisios, taip. Bet kita vertus, tas ieškojimas ir vagystė irgi tokį kūrybiškumą, man atrodo, skatina. Ir demonstruoja kūrybiškumą galbūt. Taip, taip. Iš nežinojimo arba iš neturėjimo gali sukurti labai įdomius dalykus. Tai va. Ir vien tai, kad žmonės iki šiol ieško, bando surast, kas čia nuo ko ką nuvogė, tai reiškia, kad ta muzika gyva, aktuali ir įdomi. Taip.
Nu puiku, labai, labai smagiai čia pasišnekučiavom, ačiū tau labai, kad visada sugrįžti čia į laidą su įdomiom temom ir įdomiais kampais pažiūrėti į muziką ir lauksiu sugrįžtant dar kartelį. Iki malonaus. Ačiū tau. Dar vieną nusikaltimą. Dar vieną nusikaltimą. O žiūrovams pasakysiu, kad šiandien laidoj tiek, su jumis buvo muzikos salė, ekrane ir Loranas Vaitkus, mes pasimatysim įprastai internetuose. Įprastu laiku, net nesakysiu kokiu, nes koks jums patogus tokiu laiku ir įsijungsit. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Iki.